Velnis, kas toks? Velnis, nu. Kas toks? Velnis, nu. Aha, velnis, taip. Kas tu per velnis, vėlė mane vėlai vakare vėl. Nes aš tarp ryčių su pinklė žuvį dar gydžiu. Kur dar gydžiu ryto gaidžių kėlimą. Nes mėgęs pamėgęs mane darimą. Šitą darimą galime mūzą vadinti. Aš dinu dinas gyvas mirtėje dinkti. Iki dinksti dinksta daug dalykų. Mūza tai velnis, kurio man įdaryko. Likutis didelis, jei nori dalinki dalis. Idealo im blogo. Tik tavo gėrio sienos toros jau su blogo. Airis, Rietavas, 2010956X10. Šaknis iš 20 kosinus. Kol gulėjau pūzę, išvertęs pabėgo mūzę. Apsiverkus mol nevertas jos. Negraibiau už šiknos, nenešiu į lovą kapos. Po priekištų grėbiaus už galvos. Sovedės dar patinės, geriau vakar tiek, kad įrašytų knygom gynės. Atsimenu, dar sukos panus ledinės. Tik gaila dingo vaizdas po dugnų rektinės. Dabar sėdžiu nuogas, rankose batonas ir kefyras. Taip rytais atrodo tikras vyras. Dar bukas, nečiūjinu kas vyksta. Ir druk iš po žemė mūzę išdyksta. Reikia pyksta, roža pepipta, atrodo įtvelnės. Išmetė pro langą, batus ir kelnes keikės, kad tūksta meilės, o man tai tystas selis. Matau, atnešė dešos ir aš džiaugiuos, mat mano mūza modelis, tobulos panos. Ir airis, we kick it like this, tararara.